Taigi, labas dar kartą, su jumis Evgenijus. Ir mes vėl pradedam eilinį, neįlinį laivą. Atsiprašau, kad nutrūko ta pirma transliacija, aš tikiuosi, dabar bus viskas gerai. Turėtų būti. Man dabar be interneto, ne? Be technologijų viskas, ryšio nėra, ką daryti. Nesusitiksi kur nors parke pakalbėti. Nu taip. Problema tokia, dabar leidžiu per telefoną ir dėl to jūsų komentarai atsiras ir dings. Ką spėsiu atsakyti, tas spėsiu. Žinote, kad aš visada stengiuosi atsakyti į visus jūsų klausimus, laikausi tokių principų, man tai svarbu. Gal jūs irgi tai vertinat, kad aš visgi stengiuosi atsakyti, todėl pratęsim tą pačią temą, tai klausiu, iš kur jūs. Jo, parašykite, prašau, ar gerai matot, girdit mane. Čia tikiuosi, aš viską palaukit. Parašykite, ar girdit mane, ar viskas gerai. Taip, okei, okay, jo, iš naujo, tai visiškai matau jūsų komentarus, o tikiuosi, viskas bus okei. Okay. Jūs mane tikrai matysit. Gerai. Taigi, dar kartą labas, dabar nenutrūks. Tiemą, sakau, sudėtinga labai, daug tiemų sudėtingų ir turbūt gal reikia ir jūsų klausimų, iš tikrųjų, nes nors pakankamai, jo, matau, kad rašote, ačiū, ačiū, kad gerai girdit ir matot, super, ir reikės ir jūsų klausimų, galbūt patarimų, galbūt minčių, idėjų, kaip galima tai pakeisti, kaip šitų visų, nežinau, įvykių, kad mums nesikartotų, kad jie nesitęstų, kad jų nebebūtų mūsų gyvenime, stengtis jų išvengti, bet aišku, reikia žinoti, dėl ko tai vyksta, ne, jeigu mes peršalom, sergam, ar atsitinka kažkas mumis, tam yra priežastys. Nieko nebūna be priežasties ir tikėtis, arba nežinau, būti įtikinimus, jo, žiniasklaidos ar dar ko nors, kad čia taip įvyko, nieko nepadarysi, čia vat krizė jinai kažkaip atėjo, ar dar kažkas, vat taip vat. Tai aišku, taip nebūna, visur yra priežastys, dažniausia jis būna kontroliuojama ar valdoma, dažniausia, čiagi nestichinė nelaimė, ne, kur lietus pradėjo lyti ar dar kažkas, ar tai mes galim tai valdyti, ne, pasislipti namie arba turėti lietsargį, ne, nes mes žmonės, mes mokame adaptuotis, mes mokame gyventi šioje žemėje, bet motyvų žmonių skirtingi, žmonės yra įvairūs. Vieni turi gerų kėstų, kiti turi blogų kėstų, kiti vieni protingi, kiti pasilieka būti kvailiais. Dėl to irgi kenkia kitiems, kenkia savo. Taigi, todėl dar kartelį, jau šitas bus laivas, nu, manau, gal kaip poros valandos, aš turiu tik laiko, tai todėl skirsiu tai jums. Taigi, prašau paspaust laiką, jeigu patinka ir jūs manote, kad tai naudinga. Taip pat pasidalinti, pas save Facebook, ne, pasidalinti, kad jūsų draugai pamatytų, gal prisijungtų, taisyklės paprastos, komentuojam, uždavinėjim klausimus, išsakom nuomonę, pasisakom apie save, nesikeikiam, nieko nekritikuojam, su nieko nesiginčiam, mes čia adekvatų žmonės, siekime bendro tikslo, kažką daugiau sužinoti, kažką daugiau suprasti, kodėl čia taip pas mus. Taigi ir būname sąmoningi, būname adekvatus, to labai reikia iš tikrųjų šiam pasauliu. O, kodėl šitai patamsėjo čia man viena? Ok, bus geras įrašas YouTube, aš rašinėjau dar kitur. Taigi, komentarus jūsų matau, tai viskas ok. Tėmos sudėtingos, sakau, nes ir man, nesakau, kad man gal viskas lengvai pavyksta, bet šitos sudėtingos, kodėl? Todėl, kad pasikartuosiu, kad aš esu tų žmogus, kuris aš visą laiką ieškau sprendimų, ne problemų. Žinau, kad daugelį pasakys, kad apie problemas reikia kalbėti, bet aš matau, kad politikai kalba apie problemas, bet jų nemažėja, jų daugėja. Ir gyvenimas negerėja, blogėja. Galiu visus čia tokia, nežinau, nemėgstu šaipytis ir ypatingai tokiam temam, bet galiu pasveikinti, Lietuva dabar yra pirmoje vietoje, dabar Lietuva. Mūsų tėvynė, mūsų šalis, mūsų piliečių, ne, žemė, mūsų piliečių valstybė. Jinai pirmo vietoj pagal deficitas biudžeto Europos Sąjungos visoje pirmo vietoj. O taip.
Tiesiog. Paprasčiausia. O tokio mes turim valdžią. Ką su ją daryti? Turbūt nieko. Turbūt rink naują. Kaip rink naują? Didelė problema, nes draugai. O ką rinkti? Kaip rinkti? Ką rinks tauta, kaip manot? O dabar nenoriu žydinti visų lietuvių, bet ką rinks? Nugi rinks vis tiek tą, ką suvokia. Jeigu paprašyti apibūdinti politiką, tai kažkoks kostiumuotas, užlipsiu, toks protingas, kažkok jo biškį truputuką prisibijo žmonės tauta, paprasti sako, nu valdžia ne man, čia gi valdžia, man valdžia, ne? Aš paprastas žmogus, aš mažas žmogus, o visos šios frazės. Ar išrinks panašų save? Ar išrinks ne tokį kaip visada? Ne. Ne. Turi būti įvaizdis, turi būti kažkas tokio, šiek tiek mislingo, šiek tiek dar kažkokio, tai ne. Atitinkamai mes rinksime visą laiką tuos pačius, nes kitokie ne kitus išjoksime. Ir čia yra didžiulė problema, jinai ne tik Lietuvoje, jinai visur. Propaganda naudoja psichologinį tokį triuką, ne? Nes užduokime savo tokį paprastą klausimą. Nu, alkoholizmas didžiausias Lietuvoje, Europos Sąjungoje didžiausias Lietuvoje. Savižudybės ir taip toliau, bet paimkime alkoholizmas, ne, pavyzdžiui. O tai verčia kažkas gert alkoholį, arba jis labai pigus, arba dar kažkas, ne. Tai žmonių sąmoningumas. Ir ar dėl kokios priežasties ten vodkos yra 100 rūšių, o vandens ten 20 rūšių. Kaip pavyzdys, ne. Kodėl? Kokios priežasties? Dėl priežasties, kad mes piliečiai perkam tai. Reiškia, mes pasirinkam. Jeigu mes rinktumės kitus dalykus, tarkim vandenį arba nežinau sultis, o vodkos, šnapso arba alkoholinį gėrimą nepirktume, jugi nebūtų, nes verslui nesvarbu, ką mus parduoti. Be abejo, daug kas kaltina, kad reklama ten, kad aha, išgėriai ten, pašvyturė alus ten, sportininkai visi, su alumtų ten, už savo komandą, ne, krepšinio. Ir taip toliau, ten švyturys, ten mes už pergalę ir taip toliau. Tai sukūrimos asociacijos, kada tu varto alkoholį ir tu atsiai toks prisidėlį, arba tu ten gerialų, tai pavyzdžiui, alus, aš neprisimenu, aš kaip pavyzdį sakau, ne, švyturys lyg tai remėjęs žalgirio tos, tai tu vos neremi. Tai yra manipuliacijos, bet vėlgi, žiūrėkit, labai lengva kaltinti, bet ašgi galiu tai suvokti, ašgi galiu taip suprasti, taip, ir nepasiduoti. Taigi čia akivaizdu. Ir va čia, ir jūs išsakote, reikia šviesti tautą, reikia šviesti tautą, tai va čia yra, ką aš darau, aš šviečiu, apšviečiu, kad tą problemą, dėl ko tai vyksta. Iš dalies galim pasakyti, nu iš tikrųjų, nu, žmogus kaip ir nekaltas, ne, nu pavyzdžiui, nu jiem niekada galvo čia knygų skaityti, žiūrėti tokių kaip mane, čia aš iš vis neaiškiai, kad būtų čia viską žinau. Nu jis dirba darbą, žiūri tą teliką, grįžta, kaip man atsipalaiduoti per tą televizorių, pyla visą tą propagandą įvairiom sferom. Ir jisai ją įdiki ir jis nori, nenori, pradeda norėti tų dalykų, kurios, jau, kaip sakai, aplinka formuoja žmogų, aplinka. Kaip vaikas formuojamas šeimoj, šeimos vertybės, ne, aplinkos ir taip toliau ir jis tampa tokiu kaip aplinka. Bet kai mes suaugę, mes jau galime tam pasipriešinti. Vaikas negali, mes galim. Ir todėl čia yra problema. Ir todėl tas pats yra ir su partijų rinkimu, ir su prezidento rinkimu, ir su viskom, kas vyksta, ką mes pasirenkam, būtent dėl to, kad mums va taip įtikinėja. Ne, o kaip dabar su tom pensijom ne, bando sužaisti, kad prieš rinkimus, tai reiškia, jau gerai, jau kaip ir nepyk žmonės, nes gaus ne pensijos, bet tos 200 eurų. Jo, ir taip toliau, tai čia va, tai yra tos manipuliacijos, ne, kad mums pagauti ant tokių dalykų. Ir tai liūdna. Tai liūdna, nes kiekvienas žmogus, nesuprantu, kad man kažkaip labai tamsu. Kiekvienas žmogus gali tai suvokti. Kaip jis gali tai suvokti? Kodėl jis turėtų tai suvokti? Va čia ir yra sudėtingiausias dalykas. Nes čia dalinai, turėtum nu, pakeisti tą žiniasklaidą, pakeisti tos politikus. Iš tikrųjų, turėtų ateiti kiti žmonės, kurie pakeista įtaka kitokia, kurie įtako žmogų nu, siekti geresnio gyvenimo, ne, gyventi kokybiškiau, siekti daugiau, būti sąmoningu, ne, žmogus, kad jis suprastų, kad jis gali rinktis serialą ir gali rinktis knygas, biblioteką arba nežinau,
kultūrinį renginį, ne? Jis gali rinktis ne alkoholį, o sporto klubą, kaip pavyzdys, ne? Nors dabar nėra tokio pasirinkimo, niekas neduoda palyginimų. Partijos, kokie debatai būna, arba ne, politikų debatai, taigi tai nėra, kad žiūrėkite, aš padarysiu va tai tai, o aš tai tai, ką jūs renkatės, mano mylima tauta. Ne, kas ką suvarys, o ta žodis labai tinka, suvarys, kaip bokso ringas, kas ką sugebės suvaryti, tas atsieit kietas. Bet čia iš tikrųjų niekaip nesusijęs su šalies geresnį gyvenimą. Niekaip nesusiję. Ir todėl yra daug tokių beprasmybių, kurios vyksta ir kurias reikia sustabdyti. Gerai, dabar jau 5 minutės po. Man reikia jūsų klausimų. Kol kas nematau. Gerai, bandysime eiti per tėmų. Okay, to jaus. Gerai, viskas gerai, matot, viskas ok, ne, man kažkur neiššoka komentarai, man keista labai. Turėtų rodyti. Gerai, važiuojam tada. Taip, įrašas eina, aš paskui kelsiu YouTube'ą, tai turėsit geros kokybės, galėsit pažiūrėti. Einam mes tada pagal tėmas, taigi, krizė. Sako, sudėtingos tėmos šiandien, sudėtingos, kurios... Pabandysim kartu, ką galime padaryti. Aš irgi mąstantis žmogus, aš stengiuosi iš kart mąstyti ir pagalvojame. Taigi, kas yra krizė ir kas vyksta dabar? Aš dabar kalbėsiu globalių aspektų, tokių globalių, skaudžių iš tikrųjų. Dabar visa planeta, Žemės mastų, visos planetos mastų, jinai degraduoja. Autoritarizmas. Jo, ir spekuliatyvus kapitalas laimi dabar. Ir dabartinė krizė, jinai nėra jau cikliška. Jūs prisimint, ne, kad nu, tiesiog tai buvo nesuveidinga pamatuoti, kas vyresnio amžiaus bent 40-50 metų, tai praktiškai kas 10-12-15 metų yra kažkokia tai krizė cikliška, kaip gamtoj žiema, arba kaip gamtoj pavasaris, ne, toks kaip sezonas. Dabar taip nėra. Taip pat čia būtina suvokti šitą. Jeigu jūs norite be baimės gyventi ir eiti į ateitį, kurią galite prognozuoti, atitinkamai nenukentėti. Ar galbūt net įtakoti ir pagerinti savo ir kitų gyvenimą. Reikia šitus dalykus žinoti. Taigi, cikliškumas krizės, čia necikliška krizė dabar. Toliau, jinai nėra vienos ryties. Anksčiau būdavo, nu, tarkim, finansinė krizė, ne? Finansų sektorius, ar ten bankrutuoja, nekilnojama turto krizė, ne? Jo, bet kreditų kokio nors, ne, kaip Lehman Brothers, ne, buvo dar kokio nors, ne, tiesiog. O dabar jinai apjungia viską. Socialinį. Argi ne mes sociališkai, kokie mes dabar brolis broliui, ar mes priešai? Žinot, man tokio vat, liūdna labai, liūdna, kad tai įvyko ta dabar, kai skundžia brolis broliui, kur skundžia kaimynas kaimyną. Ir labai yra liūdna tokia frazė, ne frazė, o tokia, visinai girdėjo, jo, kad, nu gerai, Stalinas tikrai buvo blogas žmogus. Taip jis milijonus ištrėmė, sušaudė, supūdė kalėjime. Bet kažkas, kai parašė 5 milijonus, jo, skundų. 5 milijonai skundų. Kažkas, kai parašė, brolis broliui. Tai yra propaganda. Gebelsas. Propaganda. Ką Gebelsas sako? Duokit man visą žiniasklaidą. Ir aš paversiu tautą, žmonės, avinais. Tiesiog. Tai vat Stalinas taip pat. Ir dabar daro tai su mumis. Čia baisu. Tai čia yra socialinė krizė. Toliau yra politinė krizė. Politikai nežino, ką daryti. Jie nesugeba nieko daryti. Jie negali. Politinė krizė. Neturi jėgos. Jie negali nieko daryti. Jie negali nieko įtakoti. Visiškai, absoliučiai. Kultūrinis. Kultūrinė krizė. Ką vertina jaunimas? Nori tapti žvaigždė? Nori daug pinigų, nori būti populiariu, viskas. Nenori turėti gerą profesiją, nenori gelbėti žmonės, planetą, nori būti išradėjų, nori būti kurėjų, nori kažką palikti pas savęs, mes tokių negirdim. Trendas ne tas. Kas nori labai čia nuo vaikystės kažką tapyti, rašyti, ja, ar taip toliau. Jeigu dainuoti, ar lipti ant scenos, nu tik tai dėl to, kad būti žvaigždė arba uždirbti pinigų. Moralinė krizė.
Jokios atsakomybės už kitus. Mąstymas tik apie save. Totalus egoizmas. Žmonių. Visi galvoja tik apie save. Ir tai priveda prie kolapso. Ne tik valstybių. Planetos mastu. Tai jau kad tai kolapsas. Visiškai. Jokios moralės. Kokia moralinė normos dabar? Kas? Ko žmogų gėda? Apgauti, išduoti, manipuliuoti. Jeigu tik sugebi kažkur prasisukti, prasisuksi. Būtent va šitas vat, moralinė, tai yra irgi taip pat propaguojama per serialus. Jo, įvairius, nuo sopranų, iki visokių, nežinau, muilo operų propaguojama. Aferas, apgauti, artimą, intrigos, ne, tu kieteisint, nugalėk, sužlugdyk kitą, ne, laimėk bet kokią kainą, gyvenk šią dieną. Tai yra formuojamos nuomonės ir mes tokie tampam, nes mes suprantam, mūsų formuoja aplinka. Televizorius, žiniasklaida įeina į tai. Aš kažkaip nematau jūsų. Kaip laukit, aš žiūrėjau. Ką nors pakomentuokit, draugai. Ką manot apie tai? A, va, prieš 3 minutės, tai gerai, reiškia, veikia pas mane čia viskas. Ups. Viskas veikia, ja? Gerai. Adis parašė paskutinis, į dešimtukas parašė. Gerai, nežinau ką, bet super. Jeigu taip, nenoriu dešimtuką, bet noriu, kad jūs giliai pamastytumėt. Matot, nes jeigu aš pakeisiu 10 tūkstančių žmonių ir jį mastys kaip aš, galima pakeisti visą Lietuvą. Nes vienas žmogus gali įtakoti ne vieną 100 žmonių, o to ir užtenka. Na, jeigu 10 tūkstančių, tai takos po 100 žmonių, skaičiuot mokat, bus linksma. Taigi, to užtenka. Bet, aišku, pradžiai takot reikia 10, po to tie 10 tako 50, nu, tokio. Tai vyksta. Taigi, draugai, nu, žinot, man nelengva, nes nu, aš tai, aišku, suvokiu, bet, žinot, kaip tą padaryti, aš suprantu tą sunkumą, sudėtingumą. Ir aš taip, toks pas mane pusiau jokas, ne toksai, kad jeigu aš būčiau prezidentu, arba kodėl manęs neišrinks, čia toks ir humoras, tai, bet, nu, aišku, aš žinau, kaip tai padaryti. Bet tai labai sudėtinga. Bet, nu, žiūrėsim, bandysim, jeigu jūs padėsite. Jeigu jūs lauksite, čia irgi tarp kitko moralinė krizė, kad, nu, pažiūrėsim, aš ne prieš, keisk mano gyvenimą, Evgenijau. Fainai. Jeigu pakeisi, tai būsi, aš tau gal laiką uždėsiu. Bet jeigu ne, tai aš tave nekesiu. Moralinė krizė. Visiška. Tai va, toliau. Tai yra viskas. Demokratijos krizė. Ideologijų krizė. Ir kapitalistinės, o ta kapitalizmo krizė taip pat. Išgyveno jau savę viskas. Jau, mes matome, kad ne taip viskas. Todėl tai sudėtingos labai tiemos, jos paėmė tokių plačių mastų, bet jų nesuprasti ir nežinoti ir tikiuotis, kad na, man nesvarbu neliečia, gyvenam ir gyvensim ir taip toliau. Tai ir padaro, va šitas mąstymas, visos šios krizės, moralinės, ideologinės, kultūrinės, visą tai ir padaro, va tokias problemas, skolas ir tokias valstybės, ne tik Lietuva, bet kalbam apie Lietuvą, padaro va tokią šalį. Aš kalbėsiu dar irgi labai sudėtingą temą, aš skirsiu irgi 2-3 valandas, nu, kiek jūsų bus klausimų, aš visada žiūriu taip, kad valandą kalbėti temas, o po to priklauso nuo jūsų aktyvumų. Apie mokesčius, mokestinę sistemą, apie uždarbį ir taip toliau, irgi pakankamai sudėtinga, nes man reikia kalbėti valstybės mastu arba Europos mastu, ne, kaip tai turėtų būti, kaip tai turėtų funkcionuoti. Pačius bazinius principus, jeigu jūs bazinių principų nesuvokėt, jūs nežinote, ką su jumis gali padaryti. Ir tokie, kad jums ten sumokės 200 eurų, 150, o po to infliacija su jas viską ir jums kainuos viskas, ką jūs dabar mokat brangiau, ir tie pinigai jums. Todėl čia labai rimti dalykai, kuriuos aš suprantu, kad nereikia kalbėti labai taip sudėtingai, aš visada žinot, kalbu labai prastai, kad būtų prieinama ir vaikui, ir paaugliui, ir pensininkui, bet kokiam žmogui, bet kokio įsilavinimo. Visada stengiuosi supaprastinti, nes iš tikrųjų aš kalbu žmonėms, o ne kalbu jums. Taigi, eisiu prie kapitalizmo temos. Jeigu jūs neturite klausimų, Karolina rašo sudėtingi reikalai. Taip, ir iš tikrųjų jūs neturite spręsti šitų reikalų. Šitus reikalus, Karolina, turi spręsti vyriausybė.
jinai ir turi knysti su tais. Todėl, kad mes mokam mokesčius ir jie tam yra paskirti tautos. Suprantam. Todėl sudėtingus reikalus jie turi spręsti nuo ryto iki vakaro. O tauta turi spręsti savo reikalus, gyventi, daryti tą, ką turi daryti. Nu, dirbti, mokėti mokesčius, viskas ok. Taigi, važiuom toliau. Nematau klausimų kol kas, matau jūsų 200. Televizorius, žiniasklaidai. Atsiprašau. Čia pas mane per čia rodo, per kitur taip, įdomi labai. Ok. Kapitalizmas, sekantį temą. Taigi, kapitalizmas, gerai, čia aš ir nusavęs. Nu, reikia suprasti kapitalizmo sąvoką, ne, kokia jinai ta tokia. Vėl, čia viskas mano nuomonė. Ja, čia viskas mano nuomonė, mano gyvenimo patirtis ir analizė. Darinas parašė į tą temą, kad sako, žmonės nuoširdžiai tiki su šiktais seimūnais. Žinai, kaip yra Dorianas, čia nežinau, matai, jie ne tai, kai tiki. Čia yra moralės ir sąmoningumo krizė. Kol turi ką valgyti, tyli. Ir todėl netiki seimūnas ar ką, bet sakai, mane tik nelieskit, kad aš tik tai turėčiau ką pavalgyti, grįžti įsijungti teliką, neišjungti teliką, nes kitaip išprotėsiu, reiks knygas skaityti, ne? Parodykit kažką man, patrolinkit kažką man. Dabar pagalvokite, ką, nu, iš Lietuvos tauta, kaip jinai elgiasi? Jinai nekenčia ir kas geriau gyvena, ir žemina, kas blogiau gyvena. Jinai tyčiasi iš tokių, kokie nėra jie. Nu, iš kitokių. Tai mus irgi išmokino. Jūs galvojate, čia taip sau atsitiko? Ne, čia taip yra, va tokia visuomenė. Jo, ir sėkmingas tai jau ten turčius, ja, niekšas čia blogėtis, ne, nes kaip gali, ašgi negaliu. Arba kažkoks nevykėlis, vargšelis, nu, irgi tokia, su pašaipa. Todėl seimūnai jis netiki, tiesiog jie nelieskit manęs, viskas. Ir taip baisu, ir taip sunku, ir taip skurdo ribos gyvena žmonių, daugybė žmonių, vos išgyvena ir dar čia kažkur eiti aiškinti ten, o jeigu bus blogiau. Ir va taip su tuo mąstymu nusiridenam iki nežinau kur, tiesiog nežinau kur. Aš nesivaizduoju, kas bus. Aš nežinau, kas bus po šitų 4-5 metų, išdeginta žemė. Deficitas jau pirmo vietoje Europos Sąjungoje, deficitas biudžeto jau, kiek mes skolinsimės? 30 milijonų, kaip BVP visą pasiskolins. Apie BVP irgi tarp kitų kalbėsiu. Sakau, čia jums nereikia gilintis į tai, nereikia skaityti, nežinau, ten knygas ir gilintis, kaip čia vyksta tie visi procesai, bet suvokti jo esmę, suvokti tas tokias pamatinės, tokias jo schemas, kaip viskas funkcionuoja, jūs privalo. Nes kitaip jums pudrins smegenis, žadės to, kas nerealu. Manipuliuos, melos. Ir jūs nežinosite, nepykit, jūs nežinosite net kaip paklausti. Nu, kaip paprastas klausimas, ne, mes ten gerinsim užsienio politiką. Prašau, pateikite punktus, kaip. Ne, rinksime kolegialiai ten, nu, apie nieką. Konkrečiai, kaip. Taip pat ir visi kiti dalykai. Taip, palaukit. Gerai, čia aš matau komentarus kažkokius. Pažiūrėsim, ašgi žinote, jumsgi čia pasakoju, ne savo. Tai aš todėl visada visus atsakingai peržiūriu komentarus. Taip, palaukit kažkaip pas mane čia. Taip, jau senoj, čia Saulius, ar kažkam čia atsakė? Jo Lietuvoje nesenai lyderių nėra, skirus kelių miestų merus, kurie puikiai tvarkosi. Aš sutinku visiškai. Nėra, ne, lyderystės neugdoma pas mus. Ne, lyderystė, individualumas neugdomas. Mes dabar matome akivaizdžiai ir mes net to norime, kad būt kaip visi. Standartų. Nu, va čia Monika parašė, kad jo nemano, kad tiki seimūnais, tiesiog nėra iš ko rinktis. Viskas. O jeigu nebalsavo, ar dar ne jie tave kritikuos? Kaimynai tavo, aplinka, sakys, tai kaip tu? Ir tu tada darai kaip visi. Kad būt normaliu. Susidokit, gali būti normaliu, sveikų,
nevartojančių alkoholio, ne? Nu, saikingai, dieve, nu, tai atsipalaidok, išgert ten vyną ar kažko, tai yra tų progų, okei, okay, bet ne tas kiekis. Nu, dabar, vat, nu, iki 8 ten, jo, tik pardavinė alkoholio, sumažėjo pardavimai, ne? Tai. A, Artūrai, ačiū, taip, grupė galite ateiti. Taip, Karolina, jo, nusirytum. Taip. Astralskas pažįsta mane turbūt asmeniškai, kad taip čia apie mane sako. Labai gaila, gražiai snekate, susikrovėte turtus, lietuvių lyg su jūs būsite užsienį. Nu, ką aš galiu pasakyti. Tikėtina, kad Marius manęs asmeniškai nepažįsta. Todėl nelabai gerai pasakyti. Bet kiekvienas turi, nu, pasakė, ką galvoja turbūt. Tai čia neblogas komentaras, nu, mane. Mario klysti labai. Taigi, kapitalizmas, sakant į tėmą. 80-90 metais kapitalizmas išsigimė. Jis išsigimė iš to, koks jis turėtų būti. Pasakysiu, koks jis turėtų būti. Jis turėtų būti, žiūrėkit, kapitalizmas tai panašu kaip sportas. Laimi geriausias. Čia, vat, aš kaip, kas mane stebi, jis dažnai, aš tai pasakau, sakau, man patinka tas tikras kapitalizmas, tas tikras. Jo, tas. Ir aš paaiškinu, tai vat, aiškinu, kai koks jis yra kapitalizmas, yra, kuris varžosi ir laimi geriausias, žiūrėkit, kaip sportas. Geriausias sportininkas laimi, ne manipuliatorius, ne aferistas, ne melagis, ne ten koks nors kenkėjas, ne, ne, geriausias. Ir tikras kapitalizmas, ne, ta tikra konkurencija, jinai yra kada geriausias produktas, kur sprendžia pirkėjas, ne manipuliuodami jo, ne lobizmo susimdamas, ne, op, kokia farmacija, tai ką aš galiu vaistais prekiauti šitais. Ops, koks kapitalizmas. Ir jis išsigimė. Ir konkurencija išsigimusi. Tai yra, tai šlipščios furijos, man liko tokios, viskas, jo nebėra. Niekas nelaimė, joks geriausias produktas, nieko, viskas, to nėra. Ir jisai jau nebetikras, jis netitenka prasmės, ir tai vyko jau senai. Ir dabar tai yra grina spekuliacija. Ir dėl to buvo, būtent 2008 metais, 2009, ne, finansinė krizė buvo. Prisimenate, sako dabar krizė kokia, ne? Ne tik finansinė, jinai visi kariopai, jinai pilnai apimanti visas mūsų žmonių ir gyvenimo sferas. Ir mūsų pačius. Tai vat buvo 89-ais. Ir kas nekeista, bankininkai visi nenukentėjo, nes buvo per didelį, kad nukentėjo. Štai kas kapitalizmu atsitiko. Ir mes vedame prie antros tėmos, nu, sekančios tėmos, tai yra spekuliacija. Ir spekuliacija dabar turi suprasti. Kas vyksta, ir aš tikrai sutvarkyčiau Lietuvoje, sakau, mane nežinys. Šiuo sakysiu. Jūs gal nežinot, bet galite sužinoti, kad visi pinigai yra Lietuvoje, offshore'iniuose zonuose. Ir sakom taip, mes įstatymų nepažeidinėjom. Todėl 98% dabar visų finansinių operacijų turi spekuliatyvų, spekuliacinį charakterį. Pavyzdys, bitkoinai, kripto biržos, akcijų biržos, jokios nesukuriama vertės, suprantat, nieko neatsiranda naujo dėka to, kad kažkas žaidžia su pinigais. Stiprų žaidėjai dideli, ne, jie dar visi ne tada pajungia, toje kris euras, toje pakils doleris, toje bus krizė, toje nafta, nu ir ant to žaidžia, bet tai yra spekuliacijos, nesukuriama jokia vertė. Dėja, tai vyksta pasaulinių mastų. Ta reikia suprasti. Ta reikia žinoti. Offshore'inėse zonose yra paslėpta, būtent taip reikia sakyti, nes kam offshore'inės zonos. Paslėpta 30 trilijonų eurų. 30 trilijonų eurų. Tai yra pasaulinių mastų. Ir korporacijos stovai sako, o mesgi nepažeidinėjom jokių įstatymų. Tai va, draugai, įstatymus reikia keisti. Ir aš neskaičiuoju svetimų pinigų, ir aš nenoriu jų pinigų. Aš noriu, kad būtų tvarka.
Būtų tvarka. Taip, aš apie mokesčius irgi pravesiu tokį laivą, jo, pasakysiu, kokie mokesčiai turėtų būti, kaip, čia, bet čia irgi labai sudėtinga, nes, na, nu, tai yra tokie irgi, turėtų būti labai paprasta iš tikrųjų, ne, bet sudėtinga, viskas labai reikia, tai man taip atsakyti, kad tai yra apsiginti ir pasiūlyti, ir parodyti problemas, ir parodyti, kaip galima, tai kažkokia tai realiais pavyzdžiais, ne, klestinčios valstybės, kad, nu, tai yra realų faktai, aš neišsigalvoju, nei iš, ten, jo, paėmų kažkokį utopinį modelį, aš neėmų utopinį modelį, aš gynu. Aš ne Tesla išrasti, ką nors, ne, aš esu paprastas žmogus, kuris mato pasaulį ir ima geriausia, ką galima pritaikyti. Ką jums rekomenduoju? Taigi, todėl spekuliacija, jūs supratote, ne, kad dabar pinigai uždirbami iš spekuliacijos, ne sukurtos vertės. Nu, tai pastatytas namas, jis parduodamas, yra tam tikra kaina, išaugintas produktas, maisto, parduodamas, jeigu pagaminama daro, paslauga suteikiama. Da? Tai čia normalu, čia normalu, normali rinka. Ir taip turėtų veikti ekonomika. Bet atsitiko taip, kad per visas manipulacijas, kaip aš sakiau, visas krizės, moralinės, ne, atsitiko, kad pinigas numeris vienas tapo, dėl ko mes stengiamės kažką daryti. Kažką daryti. Ir mes atsirandame, aišku, tokių sudėtingų pozicijų, kur aš jums pasakysiu, kada kalbėsiu apie vartojimą. Ok, tai pažiūriu jūsų komentarus. Gerai, draugai, tuoj pažiūrėsim jūsų komentarus. Tuoj. Taip. Nu, čia vat irgi dar vis klausia. Taip, nu, tai čia tas pats Gėbelis sako, 10 kartų pasakytas melas, tam pat tiesa. Tai reiškia, žmogų meluosi. Nu, tai yra ne tai, kad meluosi, ne? Kas yra meluosi? Tu jam, nu, žinot, melas yra toksai kaip su tikslu kažkaip apgauti. Tai čia neįsmė, yra tikslas. Ir kad tai tikslą pasiekti, reikia kažką formuoti. Nuomonė, ne, arba kažką. Nu, tai aišku, tai nebus tiesa. Bet tai bus tiesa pasiekti tam tikslui, tam žmogui. Todėl aš niekada nemėgau tų jūsų knygų, kurios kažkodėl labai populiarios, top 20-25, ir čia visi koučeriai, mentoriai ir guru rekomenduoja, čia kaip parduoti bet kam, kaip padaryti taip, kad žmogus darytų, ką tu nori, tai čia gėbisas, čia nacizmas, tai yra manipuliacijos, tai yra kaip įsiteikti, kaip gauti ant savo. Apie ką mes šnekam? Tai yra moralės, nėra žmonės, nėra moralės. Pinigas tapo dievų. Viskas. Kaip su tokia tauta, tautom pasaulyje, gali turėti, va tą turim, va šitą šikną, kurie yra, va ir tai, kas vyksta, tai ir turim. Taip, ne per mėnesį atsitiko, ne per metus, taip, ir ne per penkis. Ir dabar kaip pakeisti? Taip, ok. Va čia Astrauskas Marius, gražinkite 176 fabrikos, kurios buvo uždarytos, gražinkite ūkius, kurie buvo išnaikinti, gražinkite atominį elektrinę, gražinkite mažiai naftą. Aš apie tai Mario kalbėjau, kad tai pirminis gražinti valstybinis objektus, kurie parduoti. Ignalina, Mažeika, žuvininkystė, kaip 500 laivais buvo, o buvo, ir supjaustyti visi. Taip? Turi raugauti su kaimynais, kad gauti pigią naftą, tai yra kūrą, dujas, elektrą pardavinė dabar vėlų, Baltarusijai pastatys, jie pardavinės, ar mes galėtume pardavinėti jiems ir uždirbti. Ir dabar klausimas, tai kam naudinga tai padaryti, jeigu kam? Kam dirba vyriausybė? Štai klausimas, tai vat Mario, tikslas pirminis, jeigu mane žinia, vat šitą viską padaryti. Nes aš kito kelio nematau. Tada tektų jau skolintis, ne, ir kas toliau, kas toliau? Nu, jeigu kito daeis, taigi bus ir programa ir viskas, taigi čia yra viskas, sudėta. Bet nėra jokio kito kelio, aš neįsiu į debatus su idiotais. Aš neįsiu ten meloti žiūrėti akis, kurie žvengia iš visų, nes nelaiko žmonėmis jūs nesuprantat, kas vyksta. Tai juokiasi, iš dalies, aš pateisiu. Nes, nu taip, ant tiek
iš tikrųjų nelavinti savęs, ant tiek žaloti save, ką daro žmonės su savimi, ir aš nekalbu vėlgi apie lietuvius, kalbu plačiai prasme, ką daro žmonės, ko jie siekia ir apie ką jie svajoja ir ko jie nori, gal gerai, kad jokiasi, gal gerai, kad žvengia ir sako, kaip, nu, kad tauta avių banda, gal tiesa, ką kaip pakeistai. Jūs vis, nu, žiūrėkit, nu, kiek yra dalykų, jeigu dabar ateičiu į nacionalinę televiziją, taip kalbėčiau, kaip manote, man plotų, aš nekalbu apie, kam būtų nepalanku ne tai, ką aš kalbu. Tauta, man plotų, išjoktų mane. Jūs adekvatų žmonės, samoningai, tai jūs diskutuojat su manimi, kažkui pakritikuojat, sakot, nu, va, tai jūs gražintumėt taip, a, jūs turit nuomonę, kad reikėtų gražinti, taip, gamyba, žemės ūkiai, kas ir buvo 91-ais, 2-ais, 3-ais, kaip klestėjo, pardavinėjom 70% Rusija ir taip toliau, viskas buvo gerai, kol nesusformavo kas, grupuoti, po to neišdalino, jo, Lietuvos turtą, privatizavo, pardavė, išpardavė viską. Ir jūs dar sako, tas buvo neblogas prezidentas, šitas irgi čia nieko. Kad apie ką aš neką? Tai pažiūrėkit, kas padaryta. Kas, kad pasas leidžia keliauti Europos Sąjungoje, o kokia kaina? Gal vizos geriau būtų, kurias gautume? Hmm? Nu, leidžia keliauti ir ką? Kaip galvoja dabar gavo 6 milijardus? Kaip galvoja, tiesiog šiaip Europos Sąjunga pagalvojo, ar kaip, mes laimėjom kažką, kausome, ką? Priimti įstatymus reikia tam tikrus, kad gau pinigų. Paprasta. Yra užduotis Briuselio ar kitų įstaigėlių, kad tai nepavadins. Visom Europos Sąjungos šalim tai yra centralizuotas valdymas. Ir iš ten išeina visi įsakymai, kad tai nepavadins. Ką reikia daryti, kad kokį nors planą ten toks planas, pavadinimai, kokie tik nėra, ten dieve, prie, nu, ko sudėtingiau, kaip aiškiau, kad žmogus paprastas, jis gal, wow, ten planas. Ir kad tas plano vykdo, tas šaunuolis, nu ir gauna kažką tokio. Toliau, kaip manote, kur tie 6 milijardą nueis? Jūs įsivaizduot, kokia tai suma pinigų 2 milijonų žmonių. Ir tokia teritorija nedaryti. Ir maždaug, jūs paskaičiuot galit? Paskaičiuot. 6 tūkstančiai milijonų. 6 tūkstančiai. Ką galima padaryti? Ką galima pastatyti, sukurti? Žiūrėkite, aš jums duosiu paprastą pavyzdį. Paprastą pavyzdį, draugai. Jeigu šitų 6 milijardus įdėti į kokią nors fondą, paprastą fondą, amerikietišką, kinietišką, kokią tik norite, yra daug fondų, kurie gyvoja, aišku, ten 40, 50, 60 metų. Nu, ne vakar atsiradusi, aišku. Jie maždaug, jeigu imti 20-30 metų, ja, apie 8% pelno. Metim. Yra, kurie ir daugiau, bet aš taip supalinu 10%. Jo? Įsivaizduokite, tai būtų 600 milijonų, nieko nedarant, nieko nerizikuojant iš esmės, nes pas, tas pats SP500, nieko yra 500 didžiausių įmonių pasaulyje, yra reitingavimas, kai kurios atsiranda tenai, kai kurios yra iš ten pašalinamos, tam, kad diversifikuoti praradimus, jo, suprantat, kad nepraras, nes jeigu iš 500 įmonių 10 kartos, 490, jos vis tiek generuos kažkokią tai pelną. Yra žmonės, kurie ten sėdi ir valdo ir nieko nerizikuoja. Nu, įsivaizduokite, iš 6 milijardų per metus gali uždirbti ten 600 milijonų. Taigi, taip paprasta ir adekvatu. O aš atsisėčiau prieš politiką, prezidentą ir pasakyčiau taip. O koks pas jūs verslo modelis? O tu mes pasiskolinom pinigus, taigi skola, paskola, ne? Nu, ir mes, vyriausybė, to lygų tauta, sakom, nenorim mes kažkur ten duoti, o mes jas investuojame į fondą ir 600 milijonų leidžiam keliams, mokykloms. Nu, nu pakvieskit, ką nors, aš nusikalbu. Tai dar klausimas kyla, kur tada visi tie pinigai, jie nukeliauja, kad jie va netokių būdų ir jų nebebus po 2-3 metų. Nesiog jų nebebus. Ir tai yra ant tiek, kiek vaizdų ir reikys, kad tiesiog kartais, aš žinau daug žmonių protingų, kurie supranta šiuos dalykus, jie net nenori apie tai kalbėti. Nes ant tiek akivaizdžiai
neadekvatu. Ant tiek akivaizdžiai šlykštukas vyksta, kad nu, net, nu, darai savo ir viskas. Darai savo ir viskas. Tiesiog, nu, atsiknyskit. Nu, o taip, suprantat. Ir... Nežiu, padurninkit mane. Kad tu dabar ką aš pasiūliu, yra neprotinga. Su va, tokiu dalyku. Viktorai, nėra krizių, kad nepraloptų kažkas, tai faktas. Marius, taip, ūkininkai buvo išstumti absoliučiai, nugirdomi visom tom pašalpom, kur nieko neveikimas, duoda pinigų, jo, yra uždarbis. Ir tada praradami įgūdžiai, išparduodami viskas, sunaikinama. Ir tada perina viskas per korporacijas, ir tada gali mums diktuoti sąlygas maisto ir visų kitų produktų ir prekių. Atitinkamai, taip ir daroma. Tai yra tas netikras kapitalizmas. Tai yra nebuvimas konkurencijos, tos geros konkurencijos. Pas mus, kai sako, konkuruoti ten blogai, ne? Mes nekonkuruojam, jokio pas mus ten propaganda. O tai kaip tik geresnis produktas, mes taip augam, kas geresnis. Nežlugdant ko kito, o tiesiog augant pačiam. Nu, matot, tėmų labai daug, labai daug. Ir jūs tokios adekvačios, jums adekvatų. Tai dabar jūs galvojate, ten nesupranta šito? Man kartais atrodo, ar jie sudegino sąžinę savo, ar kaip, ar... Vat kaip taip yra? Kodėl? Nu, jūs suprantat, ne? Jūs ne politikai. Nesprendžiat valstybės mastų kažkokių situacijų, problemų, kaip ir aš. Ir mes suprantam tai. Kas, nu, čia ne šiaip savo taip susigalvojam. Noriu atlyginimo 3000 eurų. Jūs gi nesakote, tai suprantat, kad yra ekonomika, ne? Kad verslas negali mokėti, nu, ten, kuris dirbat, nu... nu. Arba pensininkas sakys, 3000, jūsgi nesakote, kad noriu 3000 eurų pensijos. Bet jūs sakote, nedarykit su mūsų šalimi, bent va, to, kad taip akivaizdžiai, nemelokit mums, nebūdinėkit mūsų, nevokit taip. Nežlugdykit šalį, nedidinkit skolų, ne, jeigu nemokat susitvarkyti ir nežinot, ką daryt, nu, tai išeikit iš darbo, suraskit kitų, duokit, nu, jūs va taipgi kalba. Taip. Audris, balsuosime jo. Ilgas kelias. Taip, okei. Okay. Ok, tarpusavį stengitės ten labai, po to galite padiskutuoti. Taip, nemažai jūsų komentarų. Ačiū už aktyvumą. Man tai svarbu. Ačiū, kad jums svarbu. Taip. Taip, ok, palaukite. Man čia nelabai patogu kažkaip komentarus, ne visus. A, va, dabar matau liuks. Dabar gerai. Taip, padarysiu. Ok, good. Daug komentarų? A, da, jau gerai. Saulius rašo, kad vat, buvo Ignalinos atominė elektrinė. Taip, saugu, be abejo. Nu, tai iš tikrųjų tai statė Rusija, o Rusija viena geriausių technologijų yra ilgam amžiškumo. Ir ten, kad Ignalina buvo, nu, tai su ko nebūna, bet nu, visko būna. Fukushima, Ignalina, nu, visko būna. Jo, bet iš esmės tai yra vienas saugiausiai, ypač žiūrint tai, kiek pastatyta, ne, kiek pastatyta, kiek yra. Tai todėl... Ok, važiuojam toliau. Sakau, man sudėtingos temos, nes, žinot, nu, vat... Sakau, aš mėgstu taip, kad aš iškart žinau, ką daryti, žinot. Čia, vat, ta kaip palyti tą temą, tą visą, man kiek sudėtinga, kiek čia reikėtų daug metų tas rėpti, kokio pasipriešinimas būtų. Ir, sakau, keista, ne, tu nori realių dalykų, nu, aš ne utopinius dalykus kalbu, ne, ne tai, kad, sakau, 3000 eurų pensija, taip toliau, nu, gerai, gal po 30 metų. Bet,
negalės atsistoti žmonės ir mes visi, vat, jūs užduotumėt paprastus klausimus, kodėl jūs darote taip, kodėl, kom remiatės, priimdami tokius sprendimus Lietuvai, negalėtų atsakyti. Negalėtų. Taigi, ok, važiuom toliau, deficitas. Didžiulė problema, didžiulė problema. Pasakysiu, ką meina, yra tokia trumpa tėma, bet yra perteklius kapitalo pinigų tokiuose efektyviuose, bet labai pilningose sferose, kurias aš paminėjau apie kapitalizmą, ne, ta prekyba, čia manipuliacijos ir taip toliau, ne, sukilimas krizės, supirkimas objektų strateginių, kaip ir Lietuvoj. Jo, man tas Teo patiko, kaip jis vadinosi, Teo, jo, buvo, prisimenat, kaip buvo, tai irgi bankrutuojantį įmonę, telekomas, bankrutuojantį viskas, nupirko už 5 litus, kitais metais jau milijoniniai pelnai. Ir čia yra problema, kad tauta nesukilo, nenuėjo ir, nežinau, ką nors nesudegino, neskatino, bet sakau, jokauju, kaip nubūno tokių šalių, ne, kad, kur valdžia sako, okei, mes padarysim. Yra tokių šalių, yra. Ta pati Prancūzija, nedaug dėvė, čia kaip duos kokias reušės, 2 mėnesius įpriėmo po 15, po 20 įstatymų, keičia, nes o ką daryti? Nes tauta nuvers valdžią. Jūs spręskite, nemokat von kitus. Ir tauta nesupranta šitų dalykų, jei nusispjauti, jie neturi to suprasti, jie žiūri, jie gerai, ar jie saugų, viskas, jie neturi spręsti. Jie neturi žinoti, tam yra pasamdyti žmonės. Ok, tai deficitas yra problema dar kartą, ne, tame, kad perteklius kapitalo pinigų fiktyviose sferose, kuriame yra uždarbis didžiulis, bet sritys, tokios kaip ekologija, tokios kaip ta pati ekonomika, jos valdymas, ta pati kaip sveikata, švietimas, nuo kurių priklauso ne tik mūsų šalies ateitys, planetos ateitys, deficitas pinigų trūksta. Jums adekvatu tai? Adekvatu? Žinot, man dažnai būna, rašo žmonės, geri žmonės, nu, rašo kažkur, aš pamatau, sako, šuniukai ten, prieglaudos, kačiukai, aš sakau, mane nedomino jokie gyvūnai ir gelbimas jų, kol bus senelių prieglaudos ir vaikų namai, man nedomino jokie gyvūnai, kol nebus išgelbėti seneliai ir vaikai. Tai va čia, nu, čia mano pozicija. Kažkas, aišku, gali gyvūnus gelbėti ir taip toliau visko sakyti. Tiek apie deficitą. Taip. Taip, palaukit sekundėlę, čia aš. Čia taip pasijungiu labai, bet svarbu veikia. Gerai, važiuojam toliau, vartojimas, sekantį temą. Problemų tokia, žinote, nu aš nenoriu jums kalbėti ten apie Romėnų klubą ir taip toliau, Bilderbergo, 300, jo ir taip toliau, nu, kur sprendžiamas planetos, ne, ir jūs dabar girdėjote tą temą, kad nori sumažinti mūsų, reiškia, populiaciją, mūsų kaip žmonės, nes mes labai daug vartojam ir taip toliau. Nu, iš dalies tai tiesa, nes iš tikrųjų, sakau, mes kalbėsime apie tą patį vartojimą, nutriminė aš dabar kalbu apie vartojimą, ir yra problema iš tikrųjų pas mus. Mes siekime tų dalykų, tokių nereikalingų dalykų, mes turime visi, donatai, taip. Tai užtruktų, bet taip, būtinai. Nu, čiagi pirmas, žiūrėkit, kaip suprasti, kad valstybė prarado nepriklausomybę? Neteko savo valiutos nacionalinės. Nu, po to nacionalinio banko. Ne, jis yra, bet kino akcijas. Nu, akcijos Lietuvos banko, kam priklauso? Kam priklauso, kas akcininkas tas valdo? Nu, jeigu už akcininkas savo įmonė, tai kas ją valdo? Negi galvoja direktorius, ne, ten kaip, aš. Liudysis, jokas prašaras. Sako, man sunku kalbėti tokiam temam. Aš bandau linksmai žiūrėti, nes nu, mano gyvenimas, jo, jis toks kaip ir... Jo, bet... Nemėgstu kalbėti apie tai, ko negaliu pakeisti. Ir kai aš kalbu dabar apie tai, ką aš galėčiau pakeisti, bet aš įsivaizduoju, kaip tu sudėtinga, nelinksma. Ir man tas vat, visas, žinot, politiko ar kokio nors irgi, kur ten eina, jie tokie patenkinti sveidais. Toks vis, kad pas jos yra kažkokia tai
psichologinė trauma ir toks yra toks pasitikėjimas, pasidžiavimas savimi, kad jis čia sėdi, jis toks gražus ir visi jį čia žiūri ir klausia jo nuomonės ir jis su tokiu užtikrintumu, čia mes padarysim, čia taip lengvai, kaip, aš suprantu, aš nesu profas, aš nesu, ten nežinau, Trumpas, milijardierius, nesu kažkas toks, ne, arba ten vadovavęs šaliai kokiai, ne, ten 20 metų, bet aš suprantu, kaip sudėtinga. Aš esu taip tokia. Aš niekada netikėjau dėl to ne vienu. Nesakau visi, nu negali būti visi blogi, ne, kaip ir visi geri, nu tokia dėsnė. Taigi, vartojamos. Gerai, pažiūrim, čia turbūt dar šiek tiek vėluoja video ir todėl ateina komentarai jūsų po. Nu, nevėluoja, bet šiek tiek. Taip, Donatą atsakiau. Rokas visiškai teisingai, absoliučiai. Nu, Briuselį valdo, vėl bando, nu, bet gerai, kad yra jėgos, nu, jėgos, sakykime, ačiū Dievui, yra Rusija, kažkaip bando laikytis, ne, balansuoti, ačiū Dievui, nors irgi ten ją labai stipriai, ir Centrobankas, bet dabar liktai išpirko akcijas, priklausė, Vokietija turėjo 40%, 30% Amerika, svesduokit, Rusijos, nu, valstybinį banką. Svesduokia padarė, Jelcinai visi kiti, nu, tiesiog. Matot, aš, pavyzdžiui, nebijau kalbėti apie jokią šalį, nes aš kalbu apie tai, kas yra gerai tenai. Tai yra, aš ne Hitleris. Ką propaguoja jums? Nacizmas. Rusai, ten kiti, šitie geri, šitie blogi ir taip toliau. Čia nacizmas. Taigi. Eugenija klausia, tai dabar realiausia nulinį rinkimą arba už asmenybės nesąrašus. Nu, aš nežinau, ką reiškia nuliniai, bet reikia nu, tautos, aišku, referendumo ir jo rinkimų. Ne, matot, dabar taip įsišaknyja, tai valdome, aš nesivizduoju, kaip, nusizduokite, matot, jeigu būtų nors vienas laisvas kanalas televizijos, akivaizdu, kad nėra, tai tada tu gali pataikyti ir pamatys visą tautą. Ir tu gali padaryti laidų ciklą, apsiginti, jo, pateikti kažkokius dalykus, ne, su grupė, ir tada tauta sakys, jo, man tinka, aš noriu balsuoti. Nedaleis to padaryti. Lieka YouTube'as, Facebook'as, ne, kol kas. Lieka, nu, YouTube'as tikiuosi bus, nors YouTube'as priklauso irgi taip pat Facebook'ui, tai čia irgi klausimas, ne. Reiškia, yra kol kas tik YouTube'as, nu, galbūt leisti kažkokią tai laikraštį, ne, bet mes čia eisim dabar jau kaip ir, žinot, kažkokį pogrindinį, ne, dalyką, nu, tai laikraštį kažkur, ką spausdysim, kaime, išnešioš kažkas, kur, nu, suprat, nu, kažkaip nereikinga. O to nematyti? Tai tik galima norėti nematyti to. Saulius rašo, domėjusio valstybinio turto audito. Jo, visiškai absoliučiai taip, teisingai. Čia, nu, čia sakau, čia kaip pirminiai strateginiai objektai valstybės reikia sutvarkyti. Bet matai Saulių. Saulius rašo, domėjusio valstybinio turto auditu, tai tik procentų valdoma. Visa kita nėra jokios strategijos ar gairių, kaip valdyti ir efektyviai įveiklinti. Reiškia, nu, padaryti nešančius pelną arba nešantis naudą, nes nebūtinai viskas pelno neša, taip. Ir 180 milijonų eurų kasmet kainuoja to turto išlaikymas valstybei. Ne valstybei, Sauliu, o mums, tautai. Nu, gerai pasakai valstybei, tai apjungiai, bet gerai, kad nepasakai vyriausybei. Nes jinai nemoka už tai, mokamas. Taigi, todėl, absoliučiai visiškai išnaudoti visus įmanomos išteklius. Gerąją prasme, neiškirs miškus, va čia matau rašo Labranoro gyrę, kertą, ne taip. O gamyklas atstatyti, nepažydžiant ekologijos, inovacijas įdeginėti, išnaudoti maksimaliai valstybės turtą, nekilnojamą, visą kitą, nemoki išnaudoti, nežinai, parduoti, investuoti fondus. Ir žinot, kad tai yra valstybės, investuoja, taip, į fondus, bet aš kaip pažiūriu, į ką investuoja, į visokius ten Amerikos vertybinius popierius taip toliau su 1,5–2% metinė graža. Man toks vietas, kad turbūt tos procentus kitus kažkur kitam. Kam? Yra fondai. Yra nekilnojamo turto fondai. Nekilnojamo, kur tu tiesiog gerai, bus 4–5% metinio, bet bus nekilnojamas turtas nupirktas oficialiai ant tavęs. Ir bus valdytojai, kurie valdys, tu gausi tik tai dividendus, nu, tai reiškia, palūkanas ir taip toliau, kaip tik norit vadinkit. Sako, kalbu labai prastai, kad visi suprastų.
adekvatus, paprasti, realūs sprendimai, turinčius konkrečias pasiekmes. Nu, rezultatą. Taigi. Audrius, o jei per stebuklus pavyktų realizuoti viską, ką kalbate apie kitokią šalį, apie mūsų šalį, jūsų valdymo stilius, kaip matote, pasaulinės jėgos, nu, jis laiko masonai, jo, bet tai čia, nu, tiesiog, čia žinot, kas yra masonai iliuminatai, jo, tai yra, kaip čia pasakyti. Dabar šiuo metu žiniasklaidos pagalba, ne, jie padaryti labai išviešinti, kodėl, nes visi tarpusavį kovoja, nu čia yra visi sugadinti ir supuvę žmonės, ne, nežinau, kiti ten vadina ne žmonėm, kiti kažkai reptilodis, tai dar nežinau, aš nemačiau gyvai niekada, negaliu pasakyti. Šiaip aš tikiu, kad viskas egzistuoja, apie ką kalba. Nu aš toks, aš man lengviau priimti, kad nu viskas yra. Man lengviau, tai Dievas, jo, okay, kažkas yra, gal nėra, nu nėra, nu lengviau. Ir tiesiog tai yra tik viena iš grupų. Tų grupių labai daug. Yra galingesni, yra negalingesni. Geriau žiūrėti tai. Aš jums pasakysiu, kaip aš mąstau. Ir nu, nemažai kas protingų žmonių mąsto, bet mažai kas tai šneka viešai, ypač kada liečia va, politiką, kur mane galima iškirti, pagauti ir matot, tas idiotas, tik dievų, ką jūs jais rinksit jį. Ne, iš konteksto. Taigi, sakykime, yra kažkoks kurėjas, dievas, kaip tik nori. Tai yra visi vienis. Bet tas vienis visada pasidalina į ką, į pliusą, minusą, baltą, juodą, karštą, šaltą, ne, polį, injanį ir taip toliau. Ir tie injanį tarpusavį, kad subalansuoti, kaip gamtos dėsniai, ne, dėsniai, dėsninga, jie tarpusavį kovoja, bet jie kovoja ne taip, kaip kovojate, ne, karas, o balansuodami. Nu, suprant, balansas, kaip pusiausvyra, kad būtų. Ir visą laiką vyksta kažkokia dalyka. Reiškia, ten per didelį populiaciją, maras, jo, per maža, po 10 vaikų pas visus. Aš čia pritaikau žmonėms, bet čia galima gamtoje pažiūrėti, kas vyksta, ne? Viskas hierarchiškai, viskas tokiai. Gamtoje. Jo, gamtoje, kas yra natūralu, iš ten galima mokymis, kaip vyksta. Jo, bet procesai labai sudėtingi. Žinote, buvo užkaitymai atlikti, kad išžudė vilkus. 15 metų nuo to dalyko, žudė vilkus, užsivysė labai daug elnių, man atrodo, jie nuvalgė žolę ar lapus nuo medžių. Užžiūvo kažkas, net nu, pasikeitė po 15 metų upės vaga. Ant kiek procesai kokie susiję, kaip reikia sinalizuoti, ne, kaip sudėtingai pasiekmes apskaičiuoti, ne, ar numatyti. Ir todėl, jeigu Audriu atsakyti, ne, na, Lietuva labai tokia palaiminta. Jinai neturi kažkokių svarbių resursų iš tikrųjų tokių kaip ten Rusija, ne, arba Irakas, Iranas, ne, nafta, pavyzdžiui, arba deimantai, kaip Afrika. Arba dar kokio nors dalykai. Atitinkamai, nu, kaip ir ką paimsi iš jos. Tuo pačiu yra nedidelė teritorija, kuri irgi, nu, vėlgi, ne, nu, vis tiek tie žmonės, visi jie mastų trilionais, nu, pinigais, ne, arba valdžia, jo, valdyti, žiūrėti, gauti kažką tokio, ne, įtakoti. Čia neblogai, ne gerai, tiesiog, nu, tokie jie, tokie jie. Ir atitinkamai, nu, okei, okay, aišku, iš kitos pusės jie labai lengva įtakoti, nusivizduokite, kiek reikia milijardų Amerikai kažką įtakoti pakeičiai per žiniasklaidą ir kiek čia reikia Lietuvai, kad padaryti ką mažai šaliai. Todėl jie lengva valdyti, jie lengva apgauti, jie lengva išgazdinti, jie lengva išardyti, kas vyko visą laiką per amžius. Ne, tai mes didesni, tai mes mažesni, ateina protingi, galingi valdovai, stiprūs, šmintingi, ištengina savo dukras už. Jo, kunigaičių kitų šalių, tada Lietuva tam padidė, nu supranta visorė, ne, Lietuva buvo iki juodos jūro, bet tai ne dėl to, kad ten užkariavo kažką, ne, dėl to, kad susijungė su kitom šalim ir tą padidė, o kas čia blogo? O, dabar šviesa, o kas čia blogo? Tame, jeigu tu neišduodi savo tautos, savo rasės, tu posėdį, tradicijas, tu išlaikai savo kalbą, valiutą, puikus sprendimas. Gisų kaimynės reikia draugav, o ne kariav. Ir kuo daugiau turi draugų, To sunkiau tave įveikti, nugalėti, taigi akivaizdu. Taip, ok, tikiuosi viskas gerai, čia su to ryšiu. Rokai, ar kaip bus su masinė migracija, ar vakarų Europoje ateina galas? Rokai, problema dabar ne šita. Problema tame, kad yra dabar konkreti užduotis sumažinti žmonijos populiaciją.
čia jau ne bairis ir dabar jau visi ten tai sąmokslo teorija ir taip toliau. Nu, sveikinu, Lietuvoje priėmė įstatymą, kad galima, aš jums dabar nepasakysiu gražiai, bet iš esmės galima, galima intervencija, jo, schemos, nu, ten, mikročipo į žmogaus kūną, priimtus įstatymus. Be abejo, nes tai, kad jam padėti ir išsaugoti ir taip toliau. Ten sveikatą, nesvarbu. Na, jau naujinau dabar iPhone'ą. Ir iPhone'as atsinaujinęs, o jūs tikiuosi skaitot, ką rašo ir ką jums atnaujino. Aš skaitau. Kaip ir Facebook'e. Žinote, kad Facebook'e jūs nepaklausė, jūs turbūt nors paspaudėte. Taip bus parašyta, kad galima pagal jūsų veidą nustatyti, kokią rodyti jums reklamą. Jūs galite dabar nuėti į Facebook'ą, dabar nereikia mane klausykit. Bet nuėsit į Facebook'ą ir išjungti tą. Nežinau, ar nedarys to, bet bent jau išjungti. O taip, FaceTime, o ne FaceTime, o Face ID ir per jūsų veidą reklamos leidžia. Galite išjungti tą funkciją. Tai va, tai aš iPhone'ą naujinu ir žiūriu. Atnaujinta ir įdirbta API, nu, čia tokia sistema, programėlė, taip toliau, aš gynėjai įtišininkas, kuri leis visuomenį sveikatos organizaciją, VSO, jo, visuomeninė, pasaulyje sveikatos organizacija. PSO stebėti ir žiūrėti ir padėti aplink jūs su telefonu, aplink jūs esančius COVID-19, nu, persigrįžusiais žmonėmis. Jau programėlė įdėkta, jau įdėktas galimybė. Niekas jūsų neklausė, jūs norit. Neatsinaujink tada. Kietai, ne? Kietai. O, tvaro. Nenori, nu, vat, nenori. Vaikščius rageliu, jūsų laidų. Ar balandžius paštus jūs skaitų. Laiškais. Todėl, Rokai, čia nemasinė migracija. Ir tarp kitko, aš irgi pasakysiu, kodėl mes gauname pinigus. Kodėl nesuinteresuota vyriausybė, kad pas mums būtų daugiau lietuvių. Todėl, kad kiekviena valstybė gauna, nu, visas pasaulis gauna dabar užduotį sumažinti populiaciją, tai tada šaunuoliai, jo, reiškia, kad liktų ten 10-20% nuotraukoje yra. Turime migraciją skatinamą, bet ne tiesiogiai, a va taip. Kad būtų blogai gyventi, išvažiuoju ir ataskaitą, tada Briuselių, kaip jūs sakote, ne, jūs turiu ataskaitą, o, mato, 2 milijonai, o, pusantro, jūs šaunuoliai mažinant populiaciją. A kur ir ten, kur kitos šalis, jeigu mes pabėgome kitą šalį, lietuvių išvažiavo. Nu, tada jiem, jeigu didėja populiacija, jie tos sakės, nu, va, negauna pinigų, dar ką nors ten, išbrauksim iš Europos Sąjungos. Va, tokie dalykai. Todėl čia masinė migracija tik tai priemonė. Taip, žiūrim, toliau pas mus kas bus apie badą. Nu, čia tokios temos, bet... Sigitas labai gerai pasakė, labai liūdnai pasakė. O taip nėra, kad prieš nepriklausomybę tauta pasipriešino okupantams. Nu, nebuvo jokių okupantų, aišku, čia tiesiog vėl buvo manipuliacija, ne? Kad būtų va dabar kas vyksta. Nes matot, ten, kur sėdi viršui, ne pas mus čia Lietuvoje, masto 100 metų. Ir, nu, romėnų klubo paskaitykite, nu, 70 metų klubo, jie rašo prognozes, nu, pažiūrėkite, kas tai yra. Ir viską dabar, vat, daro, kaip jie sakė. 100 profų sėdi ir analizuoja Šveicarijoje. Ką padarysiu šią žemelę? Todėl Sigitas, nu, dar kartą, jos Sigitas sako, o taip nėra, kad prieš nepriklausomybę tauta pasipriešina okupantams, o dabar tauta kovoja pati su savimi. Absoliučiai sutinku. Taip. Ir nieko nereikia daryti. Mes pats su savimi kovojam. Brolis brolį išduoda. Brolis brolį džiaugiasi dėl jo nesėkmės. Nu, brolis brolis aš ir moteris sesė seseriai, bet taip yra. Ja, vat. Čia taip suformavo mūsų nuomonę. Jo. Man įdomu, kada, vat, pavyzdžiui, keikėsi kiti, vat, Gediminas, ne, vat, keikėsi, aš nenoriu kartoti. O mama, su mama irgi taip šneki? Ar taip mama, prieš mama nebūtų gėda taip kalbėti? Man įdomu. Taip.
Nesiginčykit su idiotais, draugai. Taip, Brigita, labai teisinga. Taip. Taip, visiškai teisingai. Taip. Pas mus dar liko keletą temų, tai mes kokį pusvalandį dar ir baigsim. Mokša rašo. Labas, Evgenijau, labas. Gerai, kad plėti žmonių sąmonę ir savimonę. Keli teisingus klausimus. Dalis pasaulio bunda ir bando būdinti aplinkinius. Bet be brandolio kryptingai vengiančių žmonių mes esame lengvai skandinami šiam informaciniam, taip, civilizacijos mūšyje. Koks tas brandolis turėtų būti, kad turėtų svorį pasaulinėje arenoje? Kaip suvienyti sąmoningus žmonės? Nu, yra sudėtinga tema. Žiūrėk, kaip, kokie turėtų būti žmonės, kokiais niekada nebuvo. Nu, kokie turėtų būti, nes mesgi dabar bandom, mesgi negalim, žiūrėkite, mes ne. Žiūrėk, aš negaliu kovoti tais pačiais ginklais, kaip kovotų prieš mane. Jeigu, vat, kaip sakote, brandolys, nu, mūsų nežinote, tūkstantis, ne? Mesgi, nu nežinau, aš tai tikrai ne. Nekovočiu, nes aš bijau ar negaliu ir taip toliau. Nu, tiesiog netenka prasmės tada. Nu, ir gyvenimas ir ta višis, nu, ta kova tokia, ne, netenka prasmės. Būdinimo žmonių, sąmoningumas, ne, ir visa tai, kad, nu, kas, kaip ir turi žmogus gyventi, kaip ir gali gyventi. Ir reiškia, jeigu mes nekovosime tuo pačiu ginklu su jais, tai yra ten, reiškia, meluot, šmeižti, ieškoti kažkokius kontrafaktus, ten eiti pirkt kanalus, per juos suvarinėti propagandą, ne, tai yra jų ginklais. Tai kaip man atsakyti klausimą, o kokie žmonės tam branduolį turėtų būti, kad jie būtų jėga tarptautinėje arenoje? Man labai, man labai sudinga atsakyti. Kaip būti jėga tarptautinė arenai, nekalbėdami jų kalbą, nepudrindami ir nebūdami kartu ten, jie ateina jokiasi ten. Nu, jokiasi iš bairis. Pašneka taip, kad niekas nesuprastų. Jie supranta, ką šneka tarpusavį. Kokiais mes turėtume būti, brandolys, kad mes kalbėtume pabudusiam žmonėm. Mes kalbėtume nežiūrėdami, nebandydami įsiteikti jiem, nebijodami atrodyti ne kaip jie, nebijodami, kad kažkas su mumis padarys, kalbėdami tiem, kam ir mes turim kalbėti. Kaip aš jums kalbu, gi nebijau, o ten kažkas pasikeikia, aš gi jim nekalbu. Aš nenoriu keiktis, aš nenoriu taip su jais. Suprantat? Ir aš nenoriu su politikais ar ten tos tarptautinės arenos, aš noriu ten stovėti ir kalbėti tokiems kaip jūs. Ir kokie mes turim būti? Nu, aš daviau tokių, ne? Aš daviau ne tokią kaip jie. Ne tokią kaip jie. O aišku, mes turim turėti planą, strategiją, veiksmus, taip, turim stiprybę turėti, drąsą, ryštą, žinoti, ką darome, žinome, dėl ko pasiaukoti, nebijau to žodžio, taip, atiduoti, nežinau, dalį gyvenimo, gal visą gyvenimą tam, kad pakeis pasaulį, turbūt motivuoti tą daryti, sąžiningi, atviri, nuoširdūs, o tokie. Ar žmonijai to reikia, ar jinai ant tiek dabar pabūdų sąmoninga, kad jinai jos jau tiek, kad tokių žmonių jinai verta? Nežinau. Nežinau. Nu, kas žino? Nežinau. Tikėtina, ne, jeigu nėra politikoje tokių žmonių. Turbūt ne. Rokas, sakau. Nežinau, gal. Nebent kai nepriklausomas kandidatas. Gal. Matot, ne nuo manęs priklauso. Padėsit? Aš žinau, ką daryti. Ir manęs niekas nepastums. Niekas. O negalėsiu padaryti? Nedarysiu, išeisiu. Taigi logiška. Kas iš jūsų daro tą, ką nemoka? Taigi gyvenime realiam, nu, pas jūs neišeis daryti, ką jūs nemokat. Realiam gyvenime. Nes tas, kas dabar vyksta politikoje, nu, toje vyriausybėje, vyriausybėse, tai nerealu. Jie net, nu, visok, šalis žlugdo ir vis tiek tam. Nu, neįmanoma gyvenime realiam, ne? Nu, neįmanoma, vat, žlugdyti. Ir vis tiek, va. tai nebūna. Tai reiškia, tai yra visiškas. Taip, važiuojam toliau. Ok. Taigi, vartojimas. Visiškai neteisingai, aš pasakysiu, kur klysta. Kur klysta tie globalistai, nu, pavadinkime, kažkokie ten kažkas vadinat masonais, iluminatais, globalistais, ten diptentės visokie ten giluminės ten valdžia ir ten visokie, ką tik norite.
bankininką, Rothschildą, Rockefellerį ir taip toliau. Bet aš visas tas teorijas žinau, aišku, be abejo. Teorijos, nu, ne teorijos, galbūt tai realybė, bet žiūrėkit. Tai, ką aš kalbu, mes turim suvokti, daug ką mes galim pakeisti patys. Pasakysiu, kad žmonės tie, kurie nori tą padaryti. Aš mašiau apie tokį dalyką, aš išplėsiu. Aš mašiau, gerai. Nu, gal iš tikrųjų, jeigu mes artėjom prie 8 milijardų. Iš tikrųjų, taip, ištikliai, nu, žeminė, guminė. Iš tikrųjų, mes daug vartuojam, perkam nereikalingų daiktų, perkam visokių šmutkių, o tas žodis labai geras. Jo tikrai šmutkės, ne rūbų, kurias nenešiojam. Pažiūrėkit, spintoje, kiek pas jų rūbų, kurius negali sunešioti, jos išmetat, nes jie ten paseno, nemadingi. Mes 40% žmonių turi viršsvarį. Apie ką mes šnekam? Nu, apie ką mes šnekam? Aš paminėsiu, gerai, pasakysiu už kartą apie badą. Apie badą. 800 milijonų žmonių planetoje, mūsų žemė, badauja, kai 2 milijardai turi viršsvorį. Tai problema. Suprantat? Badas. Bet koks badas? 800 milijonų žmonių badauja, vaikai miršta iš bado. Neturi vandens gėlo, kad galėtų atsigerti. O 2 milijardai turi viršsvorį. Suprantat? Tai vartojimas. Tai yra būtent tas vartojimas. Ir mes bėgam, lekiam, nėra kada knygą perskaityti reikia. Nežinau, mes žinome, koks vynas, kokio regionas skanus, koks konjakas, kiek ten išlaikytas. Ne, mes žinom politikų pavardės ir ką, su kokia jis ten įlūžė, davės ir ką. Bet mes žinom paprastų dalykų. Apie save. Tai va čia tas vartojimas. Ir čia dabar pasakysiu. Ir mums propaguojama, ir aš manau, tai yra eilinis melas. Ir aš mašiau apie tai. Grįšiu. Nu, mes atėjom prie 8 milijardų. Nu, pa 20 metų, ten pa 30 bus, tai gal 10 milijardų. Ir mes čia valgom, teršiam vandeninius, taip toliau. Pirmas dalykas. Aš randu daug labai nedegvačių dalykų, kodėl mes negalime, aš sakiau tik ką, jo, deficitas, kad vienose sferose, jo, pas mus, kur reikia skirti pinigų, jų nėra, jo, išvalyti vandenyną. Jo, ten įvesti kažkas technologijas naujausias, kažką ten pagreitinti, sutaupyti, ekologiją, ne, o kažkur tų pinigų perteklius, kažkokiam nesąmoningiam dalykam. Į Marsą skrys, trilijonai, ne, dar kažką, kas tu, čia Žemė jau toks rojus, kad jau, nu, einam tada rojų padarysim Marse, ne, ar Mėnulį, ar dar kur. Nu, tokie neadekvatūs dalykai. Ir aš taip irgi galvojau, nu, galbūt, iš tikrųjų, aš kaip žinot, viską daleidžiu, Dievas yra, yra, nėra, nu, nėra, nu, okay, daleidžiu. Galvoju, gal iš tikrųjų, jeigu mes tarptėjom per 10 milijardų, iš tikrųjų ta planeta susinaikins ir bus paskui 15 ir mes mirsim. Tai gal geriau išgelbėti ten 3 milijardus, negu visi žlugs. Kaip pavyzdys. Ir gal yra kažkokia tam tikra strategija. Man, aišku, nepriimtina, čia skiepai su kitaip, naikinti alkoholių, žalot, būkinti žmonės, kad pavirstų banda, gyvenk savo, reiškia, neturėk šeimos vaikų ir ten ir taip toliau, taip toliau. Nu, visokių dalykų. Paleisk kažkokį virusą, vyresnių žmonės. Jisai nugalabė, ar pensijų nereikia mokėti, nu tokie netinkami metodai, ne, bet nesvarbu. Nes žmonės be sąžinės, jie negalvoja apie metodus, nu, tinkamus, jie nusišyk. Trumpiausias kelias link ten, kur tu nori. Ir tai irgi propaganda, ir mus visi tokie, paklauskite jaunimo, santykių negali sukurti, nes mangi nepatinka. Jokių ideologijų, jokių tikėjimų, jokių vertybių, tiesiog, va, gyvenk šiandien, a, man nepatinka, o kodėl aš turiu būti, a, kodėl aš turiu pasiaukoti, kodėl, dėl, a, man gerai, a, nenoriu, nenoriu. Tai irgi propaganda, taip auginamos, taip lavinam, nu, auginamos, taip yra auginamos, ne, dėkavo visos žiniasklaidos, visų tų serialų ir taip toliau. Ir aš galvoju, gal iš tikrųjų, ne, daug žmonių nori išgelbėti planetą, bet paskui aš randu tokį dalyką įdomų, labai įdomų, kuris vadinasi vartojamas. Pasirodo, per paskutinius 100 metų nuo pradžios praeito amžiaus, pasaulio populiacija padidėjo 5 kartus. Ekonominė apyvarta, 40 kartų. Suprantat? Jūs ką 40 kartų daugiau valgot maisto? Ar turi daugiau 40 nuo savų namų ar būtų? 40 automobilių? 40 televizorių? Ne. Vartotojiškumas. Čia statistika, skaičiai. Kūro sąnaudos. 16 kartų. Nors suprantu, mes daugiau keliaujam, skraidom. Ok. Bet žuvies, jo, kad, kaip čia sakyti, išgavimas, ar kaip čia pasakyti, 35 kartus. Suprantat? Bet pagrindinis skaičius yra koks? Nors taip palyginimų daugiau skaičių paėmiau.
5 kartus padidėjo populiacija, žmonių skaičius, bet ekonominė apyvarta 40 kartų. Reiškia, kaip iškalbėjo prieš tai, jeigu jūs visą seką atseksit, aš visada sudėliau taip, kaip geriausia suvokti ir sudaryti teisingą vaizdą, jo nuomonę, ne mano įteiktą, o analizuojant jums, nes ašgi nesakau, kad yra taip, jo, kad va taip teisinga. Svizduokite, 5 kart ir 40 kartų. Tai mums užtektų, žemė užtektų resursų 30 milijardams žmonių gyventi. Jeigu mes nevartotume vis daugiau, nesiektume, nes žinote, kad, pavyzdžiui, mieste gyvenantys žmonės vartoja, išskiria CO2, nu, reiškia, nuo šiukšlių, žinot, kas yra, kaip galima paskaičiuoti, tas, va, tas, jo, tas visas kenksmingas, sakykime, nuo to, kaip mes suvartojame, kad tai reikia sunaikinti, išvežti, supresuoti, ten perdirbti, ne, tai 4 kartus daugiau negu gyvenantis, nu, ne kaime, bet maža miestelė. Nu, reiškia, didmestis, jo, ir 4 kartus daugiau mieste, nes vartoti iškumas, turbūt taip teisingai pasakyti. Svizduokite, kas yra, kaip baisu. O sprendimai prasti, ir man keista, kad tikrai irgi tai supranta. O pasirinka tokį kelią. Kodėl? A todėl, kad babkės. Todėl, kad nėra sąžinės. Nėra žmogiškumo kažkokie, nu, aš nežinau, kas tai per žmonės. Gal tikrai, gal taip žmonės ir galvoja paskui, kad šokie ten reptiloidai ar žalieji žmogiliukai, kad, nu, kaip žmogų žmogų gali būti. Ir tai būna žmonės dažniausiai turinti šeimą, vaikus, tai kaip jie viršdėviai, nu, žinote, pusdėviai. Mums sakoma, kad pusdėviai, ne, pusdėvės, gali įtakoti planetą, Dievas jau tada ten iš vis. Tai va, tai toks irgi tema tokia. Ok. Taip, dėl automobilių žinau, jo, taip. Nu, tai automobilių žinote, kad jau 100% gamina robotai tiesiog Korėjoje ar kur, jau nereikia žmogus įsikišimo, ar atitinkamai atsiranda daug kas, burnų, kurio reikia maitinti, mokėti, o nereikia. Tai vat aš sakau, ar čia biznis ir per tai, kad gelbė planetą, nori sumažinti žmonių skaičių žemėje, ar visgi yra reali grėsmė. Ir aš matau, kad nėra realios grėsmės. Tiesiog taip, žmogus turi būti sąmoningas. Jis turi ekologiškai gyventi, ekonomiškai gyventi. Nereikia atsisakyti ir badauti. Bet nu, jeigu viršsvarį turi 2 milijardai žmonių, jeigu žmonės turi, nežinau, 100 kartų daugiau daiktų, negu jie realiai naudoja, nu, tai tinkamai tai kenkia ekologijai ir planetai. Jis yra problema, kolapsas. Ir todėl galim pasirinkti žmonės šviesti, o jie gali nesišviesti. Jie gali gyventi tamsoj. Nu, pažiūrėkit, pas mus atina, keikiasi. Jie nenori, kad šviestume mes juos. Jie nori gyventi tamsoj. Ir Vat todėl toks kelias ilgas. Taip. Ok, toliau važiuojam. Jo, apie badas, tą tiemą pasakiau, ne, kad 800 milijonų badauja, o 2 milijardai turi viršsvarį. Toliau, BVP. Sudėtingesnė tiema. Pasistengiu suvokti. Iš tikrųjų, nu, bendras vidaus produktas šalies. Pas mus yra 45, 48, 50 milijardų Lietuvoje. Bendras vidaus produktas, tai yra visko, kas yra parduodama, pagaminama, ten, jo, ir taip toliau. Tai tokia kaip apyvarta tokia, sakykime, ne. Ir suprantate, koks dalykas, kad jisai netenka savo prasmės, tas skaičius, ir jo vaikytis yra neprotinga ar netikslinga, nes jisai atspindi tik tai išlaidas, apyvarta, bet ne gyvenimo gėrį, ne objektyvų ar subjektyvę laimę žmonių. Per jį negali pamatyti tas gėrybės arba gerovę žmonių, tautos. Negali. Jis neatspindi to. Kas atspindi? Pinigus. Ir ką? Ir todėl jis toks kaip netenka prasmės ir yra tokia labai gera frazė, jinai, kad vienintelį, ką matuoja BVP, tai yra greitis, kurio pinigai sukasi labai gerai tinka ekonomikoje šalies. Tiesiog ir viskas. O per metus 50 milijardų. Viskas. Vienintelis matas. Aš žinau, kad sudėtinga tiema yra jinai tokia tiesiog bendro tokio išsilavinimo, nes jos nereikia žinoti, nereikia gaudyti, nereikia kažką keisti. Nu, tiesiog. Bet čia yra tiesiog greitis. Be abejo, nu, jeigu ten
BVP 500 milijardų Lietuvoje, nu, atitinkamai, aišku, jeigu sukasi, daugiau uždirba, lieka ir taip toliau, tai aišku, sakykime, galimai, bet jis neatspindi visumos tos šalies, nu gerai, greitis, kurio pinigai sukasi ekonomikai, nu ir ką. Suprantat? Dar ne viskas. Tai bus dar sudėtingiau suvokti. Kas yra blogai? Kad BVP, kurio labai didžiuojasi šalis, kurio didžiuojasi politikui, kad mes padidinom BVP, pas mus BVP, pas mus BVP, kokio mes fainai, pas mus 50 milijardų, pas mus, nežinau, 100-200. Bet BVP dydžiu tam apyvartai pinigų, kaip nekeisa, yra įvairūs paradoksai. Visokie kataklizmai, stichinės nelaimės, krizės, avarijos ir jų likvidavimas, lygos, nelaimingi atsitikimai, kurie akivaizdžiai pablogina žmonių gyvenimus, jo, tą gerovę pablogina, juos padidina BVP, nes, nu, jo dabar pa mus paskolinau, dar paskolins, wow, BVP, kiek mes čia, koks buvo 20 metų, bus BVP, 70 milijardų. Bet tai dėl ko? Dėl viruso, dėl krizės, dėl karantino. Suprantat? O jūs turite suprast, kad tai tą nereikia žiūrėti, nereikia to didžiuotis, nes tai yra visiškai paradoksas, yra, kad mums pablogėti gali, o BVP padidėja ir mes galvom, kad mes gerai gyvename. Tai yra melas ir apgaulė. Neleiskit savim manipuliuodami. Nu, čia tokia trumpa tema, bet dėl bendro tokio turit žinoti, turit suprasti. Taip, žiūri vėl kaip visada. Taip. Kokias akcijas geriausiai investuoti šiuo metu? Jokias. Dainiau, jokias. Šiuo metu jokias. Taigi, paskutinė tema – energija. Nu, energiją aš tai norėjau pavadinti, kad tai energetika, ne energija, bet iš esmės irgi labai svarbu, jis irgi turi žinoti, suprasti. Plius, nu, kas ten žino, kur šitie mano laivai mane nuves, irgi žinoti mano mąstymą, mano supratimą ir jeigu jis tinkamas, prašau. Palaikykit, paspauskit like, pasidalinkit, pamastykit šeimoje, namie, paieškokit informacijos, raskit informaciją, gal aš kažkur, aš kalbu apie skaičius, ne apie nuomonę klystų, ne, pataisykit mane, jokių problemų. Dabar akivaizdu, energetika, energija, energetika. Akivaizdu, kad iškasenų, ne, laikas baigėsi, iškasenų tą prasme, kad iš pažemės išgaunamų kūro, naftos, jo, laikai jau baigėsi. Ir baigsis greičiau, negu mes tikimės. Ir kaina išgavimo ir šis sugebėjimo sukurti infrastruktūrą, tai švariai energija, tai yra saulės arba vėjo energijai, kiekvienais metais mažėja ir mažėja, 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 o jos našumas didėja, reiškia, jos gamybos našumas didėja. Ir kalbama, kad, nu, vat, šiam penkmetį tikėtina, kad visiškai nafta paklausa sustos, jinai bus, aišku, naudojama, nu, tai tiek milijonų mašinų, viskas ok, bet sustos nebeauks kaina, nes dažniausiai kas. Tai vėlgi, žiniasklaida manipuliuoja, superka naftą, neparduoda, kelia tą kainą, nu vėl, nu jo, tokia vat, visiškas spekuliacinis kapitalizmas, visiškai jokios naudos, o tik tai manipuliacija, kad uždirbti daugiau pinigų. Tiesiog. Tai turi baigsis kažkada, arba, nežinau, baigsis mūsų žemės istorija. Ir apie 30 metus šiaip turėtų būti perėjimas į tą jau atsinaujančią energetiką. Ir, tarp kitko, Kirtkinė, labai gerą pavyzdį, tarp kitko, ne dėl to, kad tai čia tokia faina ir gera, dėl to, kad jie reikia išgyventi, dėl to, kad tai iš tikrųjų tam tikrų sunkumų turi, dėl populiacijos, dėl to, kad vyksta joje. Ir jinai lyderis jau alternatyvę energetiką per paskutinius 5 metus gamyba, nu, išgavimą saulės energijos padidėjo 20 kartų. 20 kartų. Ir žiūrėkite dabar, kodėl Lietuva neturėtų mokintis iš Kinijos? Kodėl neturėtų klausyti, ką sako jai ten, Briuselis ar kas tik norite? Kodėl? Kinija šiuo amžiaus pabaigoje nori 80% jo energijos gauti iš atsinaujančių neišteklių, gal nežinau, atsinaujančių šaltinių. 80%. Reiškia, nemokamai, nekainuos nieko. Va, kur reikia kreipti dėmesį energetiką. Kol kas, aišku, būtų prašau prie savo atominę.
Todėl, draugai, į pabaigą, nešiuokit, paverčiam pusantros valandos. Ačiū Jums už dėmesį. Tikiuosi, neprailgų, tikiuosi pasiėmę savo kažką, ką galėsite panaudoti savo gyvenime. Ką aš turiu pabaigai pasakyti? Žiniasklaida, televizija, serialai, filmai, visa tai dirba ne mums. Tai daroma su mumis. Ir mes tapom tokie žmonės, kurie visą savo gyvenimą mes padedam ant stalo. Stalo maisto, tai mes valgom, dirbam ir gyvenam tam, kad valgyti, tam, kad pritrūbus, tam, kad kažką išmoks, žinot, turėti informacijos, daug, kiek jūs viską žino, daug apie viską, bet labai mažai žinom apie tai, ką gali pagerinti mano gyvenimą ar padaryti mane laimingų, iš tikrųjų, kad ir sveikų, gyvenančių ilgai, sukurti gerus santykius, ne realizuoti savo potencialą. Padaryti tai, kad savo šalį, savo miestų, savo kaimų, savo laiptiniai, savo aplinkiniams, savo draugams gerais. Ja. Ir tai viską transformavosi lašas po lašo, palengva, metai po metų mus keičia, mus užmygdo ir mes nustojam priešintis. Ir jeigu mes priešinsimės, mus uždarys į kokią psichuškę, mus palaikys nenormaliai, su mumis nebendraus artimieji, mumis bendrauja draugai, mūsų gėdysis, jeigu mes sakysime, tikim dievų, arba mes nevaldome mėsos, arba mes medžiame saulėj, jo, su mums kitiems bus nepatogu, kad mes kitokie. Ir čia darome viskas specialiai, tam, kad tu nebūtum kitoks, tu nebūtum toks, kad esi. Nes tiem, kas tai daro, mūsų atakuoja, mūsų mokina, taip lavina, nu čia kaip visas mokslas, kokio aš turiu būti, koks turi būti žmogus. Akivaizdu, kad mes nereikalingi kaip žmonės individuoma, mes reikalingi kaip vergai, kaip aptarnaujantis personalas, tai akivaizdu, absoliučiai akivaizdu. Čia kaip galima būdinės, kad aš turiu laisvą pasirinkimą, galiu skristi į Turkiją, arba turiu jų pinigų į Maldyvus, ir kas iš to, o dabar niekur negali skristi. Tai buvo žaidimas. Bet kiek jūs padėjote visko tam, kad kažką galėti, kiek jūs atidavėte? Žiūrėkit, pramoninė revoliucija padarė taip, kad galima dirbti 2 valandas į dieną, o mes dirbom 10. Pažiūrėjom darbą porą valandų, miegam 8, valgom 3 ir lieka nieko. Nieko savo žmogui, nieko savo žmogui. O per 100 metų našumas 25 kartus išaugo, kad pagaminti tą, kas gamino per 100 metų. 25 kartus. Bet mes, kaip žmonės, dirbom, iki išsiekimo taip dirbom ir toliau. Taip yra. Ir tai irgi propaganda. Kiek nebeturi mažai, visą laiką negana. Kodėl? Nes jeigu sustosi ir pagalvosi, ką tu gyvenu, išteik šokas. Tam yra serialai, pasakos, istorijos, intrigos, filmai. Kaip patinka smurtas, kaip patinka stresas, kaip patinka karusėlės pasigazdinti, alkoholis, sąmonė, užgėrė negalvoj, apsivalgiai, dopaminas, serotoninas, kaip jį išgauti, kaip padaryti, dar rėmai, kad gali net ir šito netekti. Ir sakoma, žinot kaip sakoma, pastebėsite, kaip iš jūsų pavoks 1000 eurų, bet kad pas jūs vagė jūsų gyvenimą, niekas nepastebė. Metai po metų eina ir kokia visa ta prasmė. Taip, tai mes leidžiam daryti su savimi. Aš tikrai nesu šitas, kur eisiu dabar ten, nežinau, deginsiu televizorių, nu, aš nežiūriu televizorių daug metų, nejungiu. Tai, aišku, nėra kaltų, bet susizduokite, jeigu jūs nežiūrėsite serialų, jeigu jūs nežiūrėsite politinių debatų, jeigu jūs nežiūrėsite žinių, pasiduotumė tokių, kad žinios greikia, reikia žinoti, kas vyksta pasaulyje. Nu ir kas tau tai padėjo, kas vyksta pasaulyje, tavo pasaulyje asmeniniam, individualiam, savo šeimą, savo artimais kažką pagerinti. Jeigu mes nežiūrėsime, o pradėsime žiūrėti, nu tokias laidas kaip mano pavyzdžiui, jas ir rodys. Ir nereikės jokio karo, smurto, nereikės kovoti, nesukom, tiesiog tai bus. Jeigu jūs nepirksim vodką parduotuvėje, o pirksim sultis, bus sultis, nebus vodkos. Nebus. Tiesiog jos nebus. O taip mes galime pakeisti pasaulį. Bet tik per save. Tik per save, draugai. Todėl šiandien tiek.
nežinau, man buvo sudėtinga tiema, tiemos laida. Nežinau, noriu pasipalinkėti, sakau, bus sudėtinga, nelabai pozityviai, nu, gal aš nesu toks motivatorius, bet draugai, nebūkite naivūs. Netikėkite viskom, ką sako, taip pat aš. Viską tikrinkit, neparanojinkit, bet tikrinkit. Tikėkit savimi, kad jūs viską galite, jūs galite. Mąstykite, mokinkitės, lavinkit save. Netikėkit niekom, kas yra populiarus, žinomas, arba autoritetingas. Neduok Dieve. Ieškokite žinių, ieškokite atsakymą, ar jūs tikrai esate. Taigi, ačiū visiems, kad atlaikėt, viskas gerai praėjo, super, jūsų buvo 200, visą laiką, ačiū jums labai už komentarus, pasidalinkit, persiųskit draugam, padiskutuokit, nesipykit su kitais, jeigu kiti sakys, tai yra nesąmonė, tegul jie kol kas ten gyvena, ateis laikas ir jie supras. Viskas, su jumis buvo Evgenijus, ačiū jums labai, viso ir iki.